tai kas būna, kad važiuoju su motociklu prie Nordkapo. Būsi nustumtas nuo klifo. Čia mes turbūt jau, žinokit, populiariausia vietelė be restorano, kurie šitam pastate. Aš čia ir kojas, batus įsiprausiu, žodžiu, dantis įsivalau. Visi reikalai vyksta. Tai va, taip atrodo švediškas stalas, galima įsikepti blynų čirvinių. Ir dar niekas nėra paliesta, nes dabar yra, kaip dabar yra, po 15 minučių po 6. Tai žodžiu, aš vienintelis šiandien pusryčiautojas kol kas ir all mine. Alright, gerai, ledalės. Kadangi galiu valgyti iki 9.30 ar 8.30 ir kartu kiek noriu, tai kol kas pasiėmiau tai, ko dar net šioje kelionėje nevalgiau, tai tarkim pomidorai ir margarinas, sviestas, tai dabar tokie sumuštiniai su mėsos, su mėsa, sviestas ir pomidoras ir žinoma salotos, tai salotų mažai valgau, nes nu, tiesiog nepatogu arba aš velniškai brangius. Taigi praėjo kelias minutės, tą patiekalą jau suvalgiau, jei ten galima vadinti patiekalų, tai dabar radau, kad yra karštų dešrelių, pupelių, bulvių, pomidorai liko tie patys ir ką velniškai senai valgiau, tai yra ridikėliai. Na, o dabar truputį skanesnio. Dar vienas pakartojimas, šį kartą užbombink vaisiais, tai reikia truputį cukriuko, vandenuko, truputį vaisiukų radau, nors jau labai labai mažai vaisių. Ir jau žmonių tikrai tikrai nemažai, tiesą sakant daugiau negu vakare. Tik atėjo maisto, tiksliau vaisių, tik papildymas, tai pasiėmiau dar. Ir čia, nežinau, mangas. Maišo aš tos vaisius, be žodžių, pasiėmiau vaisių ir dar įsikėpiau vieną blyną. Panašu, kad mano maistinė kompozicija po truputį vis geryn ir geryn. Bet tapsiu Aurimas Ramzis. Manau, dabar gal porą valandėlį dar pasnausiu, nes naktis buvo kažkokia sunkoka. O aš su tokiu pilnu skrandžiu kuriu to, ką dar neturėjau per visą šitą kelionę ir tikrai labai labai traukė miegelio, tai galvoju, nu dar leisiu savo gal porą valandų pasmėgti, nes kėliusi 6 ryto, tai porą valandėlių pamiegosiu, tada sumontuosiu video ir tada ant dviračio. Vėjas geras iš rytų, šiandien populiariausias vėjas vasarą. Iš rytų vėjas, tai realiai man palankus, tai šiandien su daug nuokalnių ir dar su vėjų nugarą. Tai tikėkime, tas mano miegas labai nesutrumpins kilometražų šiandieninio. Nu ką, viskas, draugai, palieku Nordkapą, dar mačiau tik, aš šiandien atvažiavo porą dviratininkų, važiuoja, gertuvės užpiltos, viskas pakrauta, atsisveikino su lietuviais, dar porą vokiečių mane užkalbino ir smagu buvo tikrai. Nordkapas nelabai norėjo manęs paleisti, nes jau yra kiek pusė dviejų dienos, o nežinau, kiek dar šiandien minsiu, nu kiek numinsiu tiek, bet 3 dienos Nordkapio užskaitytos, pilna vertiškai. Keista ant dviratuko sėdėt, bet aišku,
bus pirmieji kalniukai, vėl bus sunku, bet žinau, kad kūnas atsigavęs, kojas atsigavusios, tai turėtųsi lengviau eitis. O aš palieku šiauriausią Europos tašką. Super oras, atvažiavau į Nordkapą su saulė ir išvažiuoju iš Nordkapo su saulė. Dabar yra 15 laipsnių su pusė, visiška lafa, vėjukas. Hei! Vėjukas iš rytų, tai toks šoninis ir pusiau mani nugara, kas yra irgi super. Taip kad, jo, žiauri geras. Kažkaip mažą dalelytę palikau tam Nordkape savęs. Gal dėl to, kad 3 dienas ten praleidau. Jeigu būčiau tik atvažiavęs, pabuvęs ir išvažiavęs, gal taip nebūtų, bet... Hei! Bet kai 3 dienas pragyvenau ten, to teritorijai, ant skardžio, susipažįsti su žmonėm, biškį palieki savęs toj vietovėj, tai... Tikrai kada nors ateityje grįžiu, tik tai su automobiliu tenais. Tai va, kur matė dabar šitą nusileidimą mano. Vingiuota serpantinus, tai aš kai juo kilau, tai be sustojimo pavariau. Jo, šitą paskutinį, nu, man tai tada buvo pirmasis serpantinas, jau toksai rimtesnis sukilimas link Nordkapo, tai aš jį be sustojimo pavariau, po to ten kiti dar pora buvo, tai vieną jau sustojau palsėti, nes nu žiauru, žiauru. Pirmasis tuneliukas grįžtant atgal. Aš užsidėjau kapišoną, užsidėjau pirštinės, nes čia nėra šilta. Iš karto maždaug kokiais 3-5 laipsniais nukrenta nuo lauko temperatūros. Žinoma, nėra šitas toks tai šaltas, nes kai privažiuosiu trečiąjį, kuris eina po ežeru, tai tas šaltas, nes ir daug leidėsi, maždaug 50 km per valandą lėki. 3,5 km, tai visą slidį, tai dar apsirengsiu, bet šitam nereikia daug rinktis. Nu ką, privažiavau ilgai Nordkapo tuneliuką, tai reikia apsirengti, nes bus šaltoka. Ir užsidedu ant galvos tik tais ta pusė už pakaušio, į kelią mirksės raudonai, nes čia nelabai kur turiu pritvirtinti tokios švieselės, ten galvos dar net manau geriau, tai būsiu saugus iš galo. Nu ką, lekiam. Tunelio pabaiga. Uhuhu. 9 laipsniai.
ir nusileidęs žemyn pačią apačią tunelio, kai prasidėjo kilimas, nusirengiau tą viršų, nežinau, kad čia bus ragas. Nes iš šitą pusę 9% kilimas, o aš leidausi 10%. Liukas už manęs, trumpa pertraukėlė tūno, dvi skardinės, mažesnės skardinės po 110 gramų, tai 220 gramų, neblogai ir sutikau vokietį, tai dabar nuvažiavo prie ežeriuko, tai jis atskrido į Trondheimą, iš Trondheimo iki čia da važiavo, bet jiems skauda kelienį, turi problemų su kelieniu, tai dabar čia apsistos prie ežeriuko, nes pasakiau, kad tavęs laukia 10% įkalnė, o sako, holy shit. Tai jisai dabar palsės ir sakė, rytoj hitins šitą tunelį. O aš dar manau, galiu kokius 30-40 km nuvažiuoti, tik tais baigiu valgyti, atsigaunu, man kol kas viskas gerai su kojom. Nu, tikėkime ir laikys toliau jos. Lapė bėga nuo manęs. Bėga, bėga, bėga. Kur bėgsi? Ant kelio? Greita. Net neatsisuko pasižiūrėti. O, atsisuko. Nu va, atvažiavau į savo miegojimo vietą. Tiesą sakant, čia ta pati vieta, iš kurios aš pradėjau važiuoti į North Cup, tą paskutinį žiauriausią dieną. Tai aš miegau tenais. Bet ten nėra kempingas ir už vieną naktį 10 eurų. Pagalvojau, tai ką man ten mokė 10 eurų, kai čia visur kempingas. Tai čia pernakvosiu, pasistatysiu čia palapinę ir tada rytoj ryte užsuksiu kempingą ir paprašysiu pasinaudo dušų. Dušas 6 minutės, vienas euras, tai pasiimsiu už porą eurų dušiuko. Turėtų leisti, manau, jau ten tas šeimininkas mane atsimins, nes aš su juo šnekėjau. Ir rytoj judėsim toliau. Gražus vaizdas, čia tokia truputį užuovėje. Nes jau vėjukas truputį kyla, tai po to būna labai sudėtinga pasistatyti palapinę. O čia bus viskas čiki-piki.